substvenaručinai save pavergė, tai rusų kritinė masė ir buvo jie patys. Taip, va, tai bet visus. Dabar, kai jie atsičiūkino, atsiprašau žodį, daugelis jų atsičiūkino, kai jie suprato, tai jie dabar gyvena lygiai taip, kaip mes, va, mano kartą, gyvenom sovietmečiu. Ar jie ką nors suprato, Rasa? Aš manau, kad taip. O kaip jie gali suprasti, suprato. Kai jie masto kalba, kuri neturi perfect formų, continuous formų kiek ir dažninio? Kiek šimtų tūkstančių žmonių buvo išėję, netgi išdryso Navalno grįžimo progą išeiti kažkur Sibirose. Tai tie žmonės tai yra... Nedaug. Bet žinai, kokio jų, kur yra jų dauguma? Na, kur? O dauguma jų yra, kuriem, nu, nenoriu to negražo žodžio sakyti, tas pats. Ar Putinas? Na, plivat. Nu, čia švelniai pasakė, aš daugesnių buvau. Man mintis patėjus, bet šito nesakysiu. Tai va šito, man atrodo, yra dauguma. Ir bent jau tą sako ir tie žmonės, kurie ten gyvena va, su to pačiu Feiginu. Laidą remia Meistro namai.